Labadiena, šiandien susipažinsime su antonimais. Antonimai tai yra priešingos reikšmės žodžiai. Būdvardžių antonimai. Štai matote dvi knygas. Viena plona, kita stora. Plona stora yra antonimai. Du žmonės. Senas ir jaunas. Šie du žodžiai taip pat antonimai. Ir taip toliau. Virvės. Stora virvė, plona virvė. Mašina nauja ir sena. Šis moliūgas yra sunkus, o štai šis lengvas. Medžiai du. Vienas aukštas, kitas žemas. O šie du. Vienas plonas, kitas priešingai storas. Viena moteris jauna, kita sena. Du pieštukai. Vienas storas, kitas plonas. Domino kauliukai. Maži ir dideli. Juostos. Plačios juostos, siauros juostos. Drugeliai. Vienas didelis, kitas mažas. Pieštukai. Trumpas, ilgas. Kelias. Platus, siauras. Džinsai. Švarūs, purvini. Tiltas. Siauras, platus. Horizontas. Tolimas ir artimas. Plaukai. Trumpi, ilgi. Sunkus lygintuvas, o šis lengvas. Arbata gali būti šilta arba šalta. Saldainiai gali būti kieti arba minkšti. Daiktas sunkus arba lengvas. Sunkus matome didžiulis akmuo, o lengvas pienės pūkas. Šiurkštus paviršius ir švelnus. Šiurkštus kelias, švelnus katino kailis. Diržas tamsus ir šviesus. Paukštis baltas balandis. O čia juodas varnas. Baltas juodas. Priešingos reikšmės būdvardžiai. Aukštas žemas. Du skirtingi pastatai. Juoda rožė ir balta. Švari ranka ir purvina. Antonimų turi ir kitos kalbos dalys. Na pavyzdžiui, darbštuolis tinginys, daiktavardžiai, įeiti, išeiti, veiksmažodžiai, sunkiai, lengvai, prieveiksmiai, džiaugsmas, liūdesys, daiktavardžiai, aukštyn, žemyn, prieveiksmiai, juokiasi, verkia, veiksmažodžiai. Ačiū uždėmesi. Įgarsino mokytoja Lina.